Labadiena, rūpiučio 27-ąją keletą minučių kviečiame skirti dienos aktualijoms. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su finansų ministru Rimantu Šadžiumi, su kuriuo aptarė rengiamą kitų metų valstybės biudžetą ir apskritai šalies ekonomikos bei finansų padėtį. Dar Liepos viduryje prezidentė teigė, kad Lietuva vėluoja vykdyti savo įsipareigojimus dėl finansinės drausmės ir vyriausybė nepateikusi Seimui specialaus konstitucinio įstatymo. Pernai pasirašyta Europos fiskalinės drausmės sutartis įpareigojo Lietuvą neviršyti 0,5% bendrojo vidaus produkto deficito rodiklio, tad mūsų šalis turi patikslinti savo fiskalinės drausmės įstatymą. Taigi šiandien prezidentė aiškinosi, kada šis įstatymas bus svarstomas, kaip vyriausybė ketina atkurti sumažintas valstybės tarnautojų ir teisėjų algas, bei kompensuoti 2008-aisiais sumažintas pensijas. Oro linijų bendrovė Air Lituanica pranešė, jog nuo rugsėjo 20-osios prie jau vykdomų trijų tiesioginių reguliarių maršrutų pradės skrydžius iš Vilniaus į Prahą, o nuo rugsėjo 21-osios į Müncheną. Į pastarąjį oro uostą bus skraidinama 3 kartus per savaitę, o į Prahą lėktuvai skris 4 kartus per savaitę. Bilietus iš šios reisus galima įsigyti jau nuo šiandien Air Lituanica linijų bendrovės interneto svetainėje. Žinios iš pasaulio. Aiškėja Jungtinių valstijų karinių veiksmų prieš Siriją scenarijus. Užsienio žiniasklaida praneša, jog po galimai panaudoto cheminio ginklo Sirijoje Vašingtonas planuoja 1-2 dienų karinį smūgį. Esą operacija būtų vykdoma iš karo laivų, paleidžiant raketas arba naudojant ilgojo nuotolio bombonešius. Ataka būtų nukreipta prieš taikinius tiesiogiai nesusijusius su Sirijos cheminio ginklo programa. Jungtinės valstijos pirmadienį atšaukė planuotą susitikimą su Rusija dėl krizės Sirijoje, Vašingtonui tikriausiai ruošiantis potencialiam kariniam smūgiui. ES tarybai pirmininkaujančios mūsų šalies prezidentė socialinėme tinklalapyje teigia, kad Sirijoje cheminio ginklo panaudojimas nepateisinamas ir ragina leisti atlikti su tuo susijusį išsamų tyrimą. Vilniaus Gaono žydų muziejaus tolerancijos centre pristatoma Prancūzijoje gyvenančios litvakų kilmės grafikės Cecilės Reims graviūrų paroda. Jaunystėje iš Lietuvos išvykusi į Prancūziją menininkė ilgai gyveno pogrindyje. Nacių okupacijos metais jis slapstėsi ir slapčia graviravo, pasivadinusi kitais vardais. Raižydama variją, ji perteikusi ne vieno žymaus menininko kūrybą ir šioje parodoje žiūrovas kviečiamas į kelionę labai skirtingais pasauliais – nuo Hanso Belmerio surrealizmo iki renesanso fantastinių piešinių ar Fredo Dio fantastinių darbų. Cecilės Reims graviūros tai ne banalios kopijos, o įkvėptos improvizacijos, teigė parodą Vilniuje sumaniusi ir darbus jai atrinkusi Paryžiaus judaizmo meno ir istorijos muziejaus kuratorė Natalie Hazan Brunet. Paroda Cecilė Reims graviūros veiks iki rugsėjo 13-osios. Iš antradienio į trečiadienį, 2 valandą nakties Lietuvos laiku, Ričardas Berankis pirmą kartą karjeroje kovos su pirmąja pasaulio rakete. Atviro Jungtinių Amerikos valstijų US Open čempionato pirmajame rate Lietuvos atstovas susitiks su Novaku Džokovičiumi. Prieš porą savaičių geriausias mūsų tenisininkas pirmas įkį treniravosi kartu su serbu, o netrukus burtai juos suvedė jau pirmajame rate. Mačą, kuris vyks Arturo Ešo vardu pavadintame centrinėme US Open korte, talpinančiame 22 tūkstančių žiūrovų galės išvysti skainet išmaniosios televizijos žiūrovai per Eurosport kanalą. Na ir apie Dubajoje prasidėjusi pasaulio jaunimo plaukimo čempionatą. Merginų 50 metrų plaukimo krūtine pusfinalyje Rūta Meilutytė užėmė pirmąją vietą ir dar kartą pagerino pirmenybių rekordą. Be to ji pateko ir 100 metrų laisvuoju stiliumi pusfinalį. Sėkmingai mišrios 4 plaukikų po 100 metrų kompleksinio plaukimo estafetės kvalifikacinėse varžybose startavo, bei finalą pateko Lietuvos kvartetas. Ugnė Mažutaitytė, Rūta Meilutytė, Deividas Margevičius ir Povilas Strazdas užėmė trečiąją vietą tarp 25 komandų. Nuo Deividas Margevičius sėkmingai įveikė 100 metrų peteliške rungties atrankos barjerą ir pateko į pusfinalį. Vasara suteikia paskutinę galimybę pasidžiaugti šilumą, rytoj orai išliks panašus, naktį nelis, diena tik kai kur palynos, pūs nestiprus rytinių krypčių vėjas, temperatūra naktį kris iki 7-12 laipsnių šilumos, diena kils iki 18-22 laipsnių šilumos. Šiandien tiek atsisveikiname, puikios popietės.